taip sakant, easy fixas. Beveik visada mums yra apsitapavęs stiprintuvo bakelis ir žodžiu ten visą taip sistemą biškį. Tai viena problema yra šito kamščio mančetukas, kurį reiktų pasikeisti, visi čia vat yra. Kitos problemos yra šlangos, taip sakant, pradeda leisti, nes čia yra jos atsipalaidavę. Ką čia paprasčiausiai padaryti, tai paveržtą hamutą, jisai veržiasi, nu tiesiog čia originalus hamutas, spaudžiant veržiasi. Yra specialius tokius replikės, spustelni ir turi būti viskas tvarkeliai. Dar to mančetuko, taip sakant, belekur nerasim mes, tai jeigu taip sunku rasim, nerandam ar panašiai, ar taip laikinai, tai galime jį nuimti, apvers kitą pusę ir vėl uždėti. Tai čia bent jau kuriam laikui irgi užsisandarina gerai viskas. Dėl ESM, E9, ten panašių tokių metų variklių vėlgi pakeitimo žvakių, tai kodėl nekaista, gali būti ne vien tik tai perkaitę, tai prasme, ne vien tik nudegę žvakės, bet gali būti, pavyzdžiui, ir žvakių varža per didelį arba per maža, taip pat gali būti ir žvakių pakeitimo blokas čia, kuris čia yra senas. Mes jį pakeitėm naujų, jisai randasi va ten, va. Iš apačios viena fiškė ir antra fiškė, yra dvi fiškės, taip sakant. Čia taip pat yra šita dar pagrindinė maitinimo fiškė, pliusas ateina pastovus. Ir dar kokia problema būna būtent su ta fiškė, kad jinai būna tokia pasvilus. Jeigu numaus pažiūrime, jinai tokia pasvilus matosi, tai reikia pravalyti ant kontaktą. Jeigu jinai ne per daug susvilus, pravalyti kontaktą, šiek tiek palenkti ir sutepti dar tepalu, kad taip sakant, na, geriau. Aš tai visada darau ir kol kas labai puikiai pasiteisina. Na ir daugiau praktiškai problemų ir negali būti. Žodžiu, blokas, kontaktas ir žvakės. Paprastai kompą pajungus rodo, jeigu blokas, tai žodžiu visos žvakės rodo, kad blogos tipo. Ir plus dar blokas žvakių tas žodžiu. Jeigu nėra bloko, tada arba žvakės blogos, bet taip kad 100% visos būtų perdega arba ten staiga perdegtų, tai praktiškai neįmanoma. Nemaža tikimybė, kad tas laidas pliusinis, taip sakant, yra kontakto nėra gero. Ir jeigu tik tai žvakių, vienos kitos žvakės, tai greičiausiai kažkuri viena kita žvakė ir ne šildo. Deja, turėkit galvoje, kad jeigu norėsit patikrinti, ar čia ateina pliusas, taip sakant, į tas žvakės, ar ateina srovė. Na, čia vienas dalykas dar nusiema šitie, tai šonų paspaudus parniukus, tada nusitraukia. Tai žodžiu, jeigu norėsit pažiūrėti, ar ateina srovė, tai turėkit galvoje, kad atidarius dureles, jau kaitina žvakės. Neįjungus degimą, bet atidarius dureles. Degimą jungus gal kažkiek palaukus vėl ten jas pakaitina, bet esmė, kad pirmą kartą kaitina, atidarius dureles jau. Jeigu iš karto degimą jungiam, tai gali būti, kad net nekaitins tada. Štai turime tokį vieną stabdžių suportą, kur aš labai nekenčiu šito, taip sakant, antivibracinio, šitoks, kaip yra prilaikymas, toksai šudukas, aš labai nekenčiu va šito būtent principo, kur yra vėlelį, nes šitaip įsikiša ir mėgsta užpūt, tai va čia taip ir užpūvo žodžiu, šitą šiaip netaip dar iškrapštėm, o tas jau nuliūžo, ir čia jis dabar jau yra ištrauktas, išstumtas, taip sakant, smėkame kaip jį iškrapštį, tai praktiškai apsiverčiame kitą pusę suporto, ir matome, čia yra skilutės. Šiek tiek aš ją prasivaliau su grašteliu. Na žodžiu, taip ir gaunasi, ne tai, kad ten tiesiai, bet grinai taip skersai, kaip tik patogiai, praktiškai galima sakyti. Ir iškalt, taip sakant, įsivalom tą skliutę. Tada pasiimam kažką panašaus, aš su galvutėm pastebėjau, kad visai neblogai gaunasi. Na ir užsidedam dar pailgintoje, kad patogiau būtų pakalt, įsistatom, pukšt padarom. Ir tada va taip išlenda smagiai tas galiukas. Ir tikimės tada, kad jisai turėtų užsitraukti mums su šitom replikimu. Deja, šiek tiek reikėjo padaryti modifikationą. Šitą, taip sakant, pašlipavom, kad giliau įlysnu, nes nelabai išsitraukė dar. Turėtų dabar jau tikrai užtekti. Ir, žodžiu, dar tūstersim čia taip atsargiai. Aišku, reikia sukreipyti, kad nenulūžtų, nes tada dar daugiau bėdos prisidarysim. Ir kitas dalykas dabar, kodėl jie stringa. Tai, aišku, vienas dalykas, kad jie užpūva. Tai aš visada uždedu tepaliuko, šiek tiek patepu ir įkišu, tai tikrai sulėtina tą visą užrūdymą. Kitas dalykas, kad kiti tingi net nebando juos traukti, o tiesiog taip atlenkia, tada nuima suportą, pakeičia kaladėlis ten, vėl uždeda, perlenkia. Tai realiai kokie trys linktelėjimai ir jau nulūžęs jisai, na gal biškai daugiau, bet esmė
kad tik tai dar labiau užpūva, kai taip mes neišimam. Ir žodžiu, nieko gero, taip kad geriausiai vieną kartą ištraukti juos. Aišku, bėda yra, kai jie nulūžta, bet ne tokia didelė, kai ne pirmą kartą jau tvarkai. Ir šiaip, kai žinai, kaip tvarkyti, kad yra čia skylė visiškai kiaurai, tada įsidedam tinkamą dalykėlį ir tūtstelnam. Taip pat žinau, kad yra dar, nu, to prasme, yra dar tokie specialūs iškalėjai. Tai tik tai, kad čia mano ploniausias ir jis yra per storas. Nu, o šiaip, jeigu turim tokio storio, kokio reikia, tai aišku, dar geriau, nes jisai labai ilgas yra. Štai ir ištraukim. Ir dabar dar sudarysim tokį valymo įrankiuką, kadangi jau šitas yra nuliužęs. Tai mes, žodžiu, lygioje vietoje čia nusipjausim. Ir tokius ant šmirgelio padarysim rievukus. Na, tiesiog iš šonų, kad ir vieną rievuką. Ir tada galėsim prosikiuoti, pravalyti visą tą vietikę, kad lengvai įsikištų naujas ir, taip sakant, ilgai viskas būtų tvarkoj. Aišku, galima su grašteliu tinkamu, bet jeigu vos padėsim skylutę, tada vėl bus negerai, bus nestandžiai, gali iškrist ir panašiai. Taip, kad sakyčiau, geriausiai iš seno šito pasidaryti tokį alevalymo įrankiuką labai primityvų. Toks visai neblogas tipsas, prieš suspaudžiant suporto tos tumukliukus. Keičiant kaladėlės ir, na, šiaip nusijimus, kad ir, žodžiu, tai, sakyčiau, labai yra neblogai. Jeigu, ta prasme, viskas tvarkoja, vaikščioja, smagiai ten tie cilindriukai, tai, va, pavyzdžiui, aš tai padarau. Nusijimu čia, atsikeliu ir šiek tiek to, ką išvirkščiu stabdžių skysčių, aš tai išvirkščiu tokį jie turiu. Ir su viena ranka, aišku, nelabai tai padarysiu, bet tiesiog ten taip atvėpiu, įkišu ir įvarau, nu, taip, kokią trečdalį kokį. Ir kitą lygiai taip pat. Ir tada sustumiu, susikuriu to pasme. Taip yra labai prailginamas cilindriuko gyvenimo laikas, nes tas, to prasme, stabdžių skystis ten šiek tiek sulaiko drėgmę. Ir to prasme, čia, kad į tos kraštus, pavyzdžiui, nu, čia dabar jau buvo gal perrinktas, nes nežinau, tas cilindriukas, kad jis toksai drėgmė, čia viskas smagiai. Ir to prasme, kai čia drėgmė yra šiek tiek bent jau to kažkokio tai, nu, tepalo, skysčio, stabdžių ar kažko tai. Tai tada drėgmė nepatenka į vidų, nepatenka ir korozijos neatsiranda, viskas labai smagiai būna, jisai nestringa ir čia praktiškai gal net niekad neužstriks, jeigu taip mes vis padarysim. Nes šiaip dažniausiai būna užrūdyje, kai įtrūksta kažkur gumelį, na tada jau bet kokiu atveju reikia perrinkti tą cilindriuką, visą suportą, nu, žodžiu. Ir kitas dalykas tai būna, kai tiesiog vat, per tą patį vat, šitą kraštą, kadangi būna sausa ten viduj, šiek tiek po biškį drėgmė renkasi, kondensatas ir panašiai ten taip įdomiai. Visai ir vis tiek surūdyja. Dar toks vienas dalykas, keičiant kaladėlės, manau, kai kurie tikrai žino šitą variantą, kad kai kurie kiti, ar nežinau, gal jūs kai kurie irgi, nušlifuoja va šitas, va, ta prasme, vietas, nes būna kartais, kad neįsistato kaladėlė, arba įsistato labai standžiai, stringainai, tai iš esmės aš niekad taip nebuvau daręs, kad šlifavęs tų kaladėlių, paprasčiausiai reikia padaryti normaliai ir nieks ten nestriks. O dėl ko ten būna stringa ir sunkiai įsispraudžia, tai esmė, kad reikia nusimti šitą skardelę, nu, čia būna, aišku, tik vienose mašinose skirtingai, bet čia iš esmės principas toks pat visur. Ant tos skardelės būna kartais korozijos prilipę kokių nors bumbulai, ši čia nelabai čia yra. Toliau ir šita vieta, vat, būna irgi priaugę korozijos, tiesiog, taip sakant, nukapoju. Su dirbtiniu šepečiu nelabai pasiims, tai, žodžiu, grinai reikia nugramdyti tą rūdį iki kaip ir metalo. Na, pagrindė tą storąją rūdį susikaupusią, susidarius, nes jinai sukilus viską, ten būna sukilus ir už tai tas stumas mažėja ir tos kaladys stringa. Na ir tada įdedam jo čia atgal viskas smagiai ir mūsų kaladėlis įsideda standžiai, viskas normaliai, ne per standžiai, taip sakant, kaip priklauso. Beje, jeigu trūksta ten tų skardelių, tarkim, čia yra, o čia nėra, tai ir taip nėra gamykliškai numatyta, tai nuo tokių dalykų gali mum ten tai cit kaladėlis, barškit kaladėlis ir panašiai, va tokie visokie dalykėliai, taip kad reikėtų susidėti, jeigu trūksta, kad būtų viskas tvarkingai. Dar vienas labai svarbus dalykas, kai būna kreipiančiosios tokios, kurios na, ant tepalo sėdi, va, kad ir tokio principo, arba būna kitokio principo, kur kaištis, ši čia toks kaištis ir visais lankijos, esmė, kad geriausia visada išsitraukti ir sutepti su specialiu tepalu. Su belekokiu tirštu tepalu geriau net netep, nes dar labiau užstringa nuo kaitros ten tų žodžių, tai yra nemaža kaitra, reikia su specialiu. O jeigu netepsim, žudys ir skersai kaladės ten, žodžiu, nudilins arba striks ir panašiai visokus tokios problemėlis. Taip kad
kad ir kaip paprastai skambėtų tas kaladėlių keitimas, bet visokie tokie niuansai susideda ir visgi yra ką žinoti ir ne kiekvienam čia taip paprastai jas pakeisti, taip sakant, profesionaliai. Toks vienas įdomus dalykėlis apie kaladėlės, kurį netaip senai aš atradau. Keista, kad niekur nieks nerašo apie tai ir panašiai instrukcijų jokių nėra. Kaip matot, šiek tiek yra kreivai šitam dėlus kaladėlį. Tas kraštas daugiau, šitas mažiau. Ir priežastis to greičiausiai yra tai, kad čia nėra ta prasme to paviršiaus, taip sakant, skirtingo lygio aukščio. O šičia yra padaryta toksai va, mėšlas, kad šitoje vietoje spaustų mažiau, o šitoje pusėje daugiau. Tai kas gaunasi, kai vienai stovi taip, cilindriukas spaudžia, apačioje mažiau spaudžia, viršui labiau. Ir kaip matot, čia taip ir gaunasi, kad apačia daugiau nudilus, o viršus mažiau. Tai jeigu apačia mažiau spaustų, diltų to lygiau. Daugumoje mašinų net nėra tokių, taip sakant, kompensatorių. Būna dažniausiai arba tai padaryta, kad jau apskaičiuotas suportas, kad jisai, žodžiu, kad diltų tolygiai kaladėje, ten tai viskas. Arba būna dyla kreivai tiesiog kaladėlės, na, žodžiu, čia kai kas kažkas sumasto tokį kompensavimo būdą, kuris veiksmingas. Tik tai, kad kai nežinai, tai belia kaip sudėdi ir dar gal blogiau būna. TTS Land Cruiseris. Tai žodžiu, biškį čia netyčia kuro, užsipylė nekaži kokio ir greičiausiai užsikišo, taip sakant, paėmimo sietukas kuro bako. Tai dabar bandysime mes prie jo prieit. Ir šį čia toksai smagus access pointas yra. Tai žodžiu, čia nusimam aišku sėdynę, kelias plasmasis čia. Čia gal net nereikėjo imti. Ir visai taip smagiai čia eina prieit. Taigi bandykime atsidaryti, pažiūrėti, kaip ten viskas einasi prieit. Čia įdomus dangtelis, kažkoks metalinis, įdomu kaip jis nusims, bet turėtų nusimti, aišku. Taigi tas dangtelis buvo tiesiog ant tokio kaip lipnaus, nu, ne klijų, bet toksai būna tokia košytė, lipnį juoda, nu žodžiu. Tai taip, o čia paskui ką viską matom, čia prasipūtėm su oro, visas tas žemės, kurios buvo susikaupę, kad kuo mažiau patektų ten, kur jų nereikia. Čia žodžiu, atfiksavom fiksatoriukus, nusimauna čia tiesiog ir dabar bandysim atsukti šitą velnę. Su ranka, net nežinau, ar verta bandyti čia, reiks atsuktuvą įsiremti ir švelniai pastuksent, tai per vieną, per kitą, žiūrėt, kaip juda, nejuda, jeigu juda, tai puiku, jeigu nejuda, tai biškį nelabai puiku, bet vat jis dar beje matome, čia yra tokie fiksatoriukai, ant kurių, tiksliau, čia, nu, tokį liežuvėlį, kurie į tuos fiksatoriukus atsirems, kai atsukinėsim, reiks atlenkti juos, žodžiu, vis, nes, žodžiu, čia, kad neatsisuktų pats. Bet atsukant biškį reiks čia pažaisti su jais. Nepabijosiu pasakyti, kad idiotiškai padaryta. Čia vienas dalykas, tai tas veržlėta, taip sakant, didelį. Jos neina ištrauk, nes čia netelpa. Nu gerai, pasiėmiau, pasikabinau šiandien laidų ten į šoną numetęs. O dabar šitas irgi, jisai yra per didelis ir čia neišsitraukia per šitą angą, nes jis yra per maža padaryta. Aš neturiu žodžių. Ką dabar darysim, tai paleisim biškį baką kažkiek tais. Na, bandysim bent jau tai padaryti ir tada čia per viršų išsitraukti ten, žodžiu, ir neišėjimus visiškai, nu, nežinau čia, žodžiu, bet tik, nu, kas per velnis. Na ir ką bandym paleisti, nepadėjo, tai išleidom visai visi, žodžiu, tą baką. Nu, tai štai jau nuleidom visiškai, va, čia dabar turim prieš akis ir galėsim normaliai apžiūrėti, taip sakant, viską, va taip. Štai ir išsėmėm tą linksmą į dalykėlį ir dabar čia atkabinom tas šponkutės, sakant, laikas pažiūrėti, kas gero yra viduje, tačiau kas blogo, ohoho, blogo tai čia yra vaikeliai, ir ne vaikeliai, čia iš viskas per velnis. Nu, aš manau, kad V8 ten 4,5 kiek čia tų litrų tas variklis jam biškį maišo šitie visi brūdai. Ir štai viską išvalėm, išplovėm, išpurškėm, žodžiu, visą tą velnę, kiek įmanoma. Aišku, geriausiai yra keisti naujų tą filtriuką, bet nelabai mes turim tą filtriuką. Aišku, galim buvo jį pasiruošti ir panašiai. Bet šiaip dauguma tai praplauna ir viskas būna normaliai. Nu, šitai prasme ir bus viskas normaliai, tik tai, kad kaip vėl, taip sakant, pritraukia to visoko mėšlo, tai tada ir darosi tos nesąmonės.
Dar dabar šiaip toksai įdomus dalykas, va kaip šiuo laikinis galima taip sakyti, na, šiaip senai, aišku, jau naudojamas tas principas, kaip padaryt, kad kai baketo prasme yra kuras, kad tarkim, ant posūkio subėga į vieną pusę, ant kito posūkio į kitą ten, tai ta prasme, kaip būt, kaip padaryt, kad šitam indė visada būtų, tiksliau, kad kaip padaryt, kad visada patrauktų kurų. Tai vat yra padarytas toks indas, kuriame yra vat šitai toks voštuvėlis čia, atbulinis, kuris įleidžia į vidų kurą, bet jau atgal neišleidžia. Taip sakant, jeigu ten pasisiubuoja mašiną, tai tos bangos ten taip eina ir ta prasme, ta banga fuk įvaro, ta prasme, į jį ir atgal jau jo neišleidžia to kurų. Tai ir taip ant posūkio irgi gaunas. Jeigu visas kuras nubėga nuo jo, vis tiek šitam yra kuras ir nieks neišbėga, tada ten, kol posūkis ar ten baigėsi ar kažkas panašaus, tol vis tiek užtenka jo dar ir kai jau įsilygina vėl, jisai išlygina, pakelia lygį ir taip ta prasme visada laikosi. Tas lygis visada kuro būna, visada gauna ta prasme kuro variklis. Anksčiau būdavo daroma dar bakuose, tokios pertvaros, kaip pavyzdžiui, 30 ir irgi pertvaros padarytos, kad, taip sakant, į kitą pusę ten tarkim posūkį užsukus, tai per tas pertvaras, kol apibėga kuras ten aplinkui, turi ratais, kvadratais apibėgti, tai jis irgi nespėja apibėgti ir tas lygis nenusenka, lygiai toks pat principas ir plūdžių ten, na, plūdės irgi panašiai, tik tai, kad skilutė čia yra mažytė ir ji, ta prasme, nėra jokio voštų, tiesiog polėto, kuras įbėga ir išbėga ir ant posūkio ir ten panašiai, jis nespėja taip greit išbėgti ir įbėgti, štai mums rodo kurato lygiai. Na, aišku, irgi yra principų visokiausių, čia yra visai kitoks principas, čia kompiuteris, ta prasme, skaičiuoja vidutinišką tą lygį, taip sakant, plūdės. Visokių yra iš mislų. Pagaliau viską surinkome. Paskutinis žingsnis čia dabar, kurį jau padarėm, tai atvarėm kurą iš bako, nes, žodžiu, reiktų labai ilgai sukti, ten kur ten tų visokių prikūrėjų ir panašiai, tai mes atsivarėm kurą į vietą, kad nereiktų ten be nieko, turėtų užsikurti iš karto, viskas gerai būt. Sistema, taip sakant, nusavarins būt. Čia pumpukė yra, žodžiu, tokia, šiaip jinai labai tokia lėta, žodžiu, čia pusę dienos turi suėminkit. Tai aš pasiėmiau, žodžiu, susiradau šlangą, kuri ateina iš bakų. Iš bakų ateina šita šlanga, storiausia, nu, šiaip dažniausiai storiausia būna, jeigu ten storiai skiriasi. Bet šiaip jau yra pažymėta, pavyzdžiui, ši čia matom rodiklį iš išeinantis, ši čia toksai kaip, nu, nelabai čia yra vietos, tai kažkaip nelabai pažymėta, bet, nu, esmė, kad gali susidaryti įspūdį, kad čia yra įeinanti, toliau ši čia irgi yra įeinanti ir yra išeinanti, bet čia jos eina abi į variklį, variklio skyrių, taip kad reiškia, kad ne iš bako, tiesiai jau ten iš variklio grįžtamas, ten žodžiu, taip toliau ten visokio reikalai. Tai reiškia, šito iš bako yra, tai va, ją nusimovim, tada pasijungėm ant šitos grūšikės ir atvarėm kurą. Šiek tiek, kaip matot, biškį aplaiščiau, keli dašiukai, bet nieko. Žodžiu, tada greit numovėm, užmovėm ant šičią į vietą, papumpavom dar su pumpukė, viskas tvarkelė, tai dabar galim bandyti kurt. Viskas turi būti gerai, na, kaip matėte ten, kaip buvo ant tiek gražu viskas, kad net nežinau. Užsikūrė, atrodo viskas kaip ir normaliai, kur ten varvėjimų nėra, supranti. Tai turėtų būti viskas tvarkoj. Sau čia dirba. Tegul visai, kol aš persirinksiu, nusiprausiu viską, supranti, susitvarkysim normaliai. Ir tada bandysim pravažiuoti. Ta problema būdavo tai ta, kad važiuojant tiesiog paspaudus daugiau gazų, kaip sakant, Uždūsdavau, buvo, kad iš vis užgesu. Tai žiūrėsim, kaip dabar bus. Bet ką, dabar tai viskas aišku, kad bus gerai. Kaip matėte, ten tikrai vaizdelis už save kalbantis.